Šiandien galite jau paerzinti. Šiandien nuotaika geresnė. Uraganiškų greičių žaidusiems Kauno Žalgirio krepšininkams trūko taiklaus metimo iki didžiausios pergalės Eurolygoje. Top 16 etape 3 skaudžius pralaimėjimus patyrė Lietuvos čempionai, 92-56 išlijo pykti ant Berlyno Alba krepšininkų. Reguliariajame sezone žalgiriečiai 37 taškų skirtumų sutriškino Vitorijos KH Laboral ir 28 taškų pranašumų pranoko Zagrebo Sedevita. 36 taškų pergalė prieš Alba yra antra didžiausia per visą Žalgirio istoriją Eurolygoje ir didžiausia top 16 etape. Net 22 rezultatyvius perdavimus atlikę Žalgirio krepšininkai nepajuto Ibrahimo Džebero netekties. Komandos susitelkimą patvirtino puikus Ado Juškevičiaus ir Mario Delašo pasirodymai. 13 naudingumo balų pelniusiam Juškevičiui tai buvo sėkmingiausia dvikova Eurolygoje. Delašas surinkęs 11 naudingumo balų sužaidė savo antrą geriausią mačą. Kaip sekasi? Gerai, viskas gerai. O jums? Normaliai, ypač po tokio Žalgirio pergalės. Mario, kas šiandien pavyko, ar viskas pavyko, žiūrint į rezultatą? Pavyko, nesuprant. Was everything well tonight? Jo, viskas bus gerai. Viskas buvo gerai. Na, iš tiesų, prieš šias varžybas jaudinuosi labiausiai šiam sezonui, nes tiesiog žinau, kad bus man toks didelis šansas ir tikrai jaudulio buvo daug ir ilgai tam ruošiausi. Visas dienas tiesiog stengiuosi viską daryti tvarkingai. Viską suplanuotai tam, kad mano pasirodymas tiesiog būtų užtikrintas. Žalgiriui 22 taškus pelnė Marko Popovičius. Tremelas Dardinas pridėjo 17, Mindaugas Kuzminskas 14 taškų. Alba ekipai Jesinas Itbihi pelnė 12 taškų. Ne viskas, bet svarbiausia, kad gavusi gynybui. Daug, aišku, jie metė porą laisvų metimų, bet, kaip pasakyti, mes savo tikslą įvykdėm ir polime nežaidėm taip labai gerai, kaip bet kamuolys vaikščio, pataikėm neblogus metimus, perėmėm, žodžiu, visai neblogai ir bet svarbiausia, kaip sakiau, yra gynyba ir kad apsigynėm ir žaidėm kartu ir čia mūsų krepšinis. Kitą savaitę Eurolygoje bus pertrauka. Vasario 14 dieną Žalgiris Bamberge kausis su Brose Baskets. Vytautas Mikaitis, Karolis Tiškevičius, Basket News LT.